Pirmasis epizodas. Ar teisingai skirta pražanga gynėjui? Deividas Gailius, stabdydamas Evaldo Šaulio prasiveržimą, prilaiko varžovą už liemens kairę ranką, tuo suvaržydamas pastarojo judėjimo laisvę. Tai pražanga, tačiau teisėjai nepastebėjo prieš tai neteisingai statytos Roko Guščio užtvaros, kai jis stumtelėjo Gailių. Turėjo būti fiksuota Šiaulių komandos pražanga puolime, o vėlesnis Gailiaus veiksmas ignoruotas. Antrasis epizodas. Ar buvo pražanga gynėjui? Kevinas Hardy, bėgdamas šalia atakuojančio Žygimanto Janavičiaus, iš pradžių uždeda ranką ant kamuolio, o po to abiem rankom jį išplėšė. Taisyklės nebuvo pažeistos. Teisėjas be reikalo sureagavo į Janavičiaus mostą rankomis. Trečiasis epizodas. Ar niekas nepažeidė taisyklių? Zekas Ledėjus šuolyje meta į krepšį ir susiduria su besiginančiu Dominiku Domarku. Kai gynėjas ginasi pusapskritimyje po krepšiu, įsirėžimo pražangos puolėjams nefiksuojamos. Puolėjas, po metimo vengdamas nusileidimo ant varžovo, turi teisę pasilaikyti už lanko, kuo Ledėjus ir pasinaudoja. Ketvirtasis epizodas. Kam pražanga? Gynėjui ar puolėjui? Po abipusio lengvo pasistumdymo Egidijus Dimša paima ištiestą į šoną Džioko Lendeilo kairę ranką ir tempia ją link savo veido, inicijuodamas neva varžovo nelegalų veiksmą kūne. Iš pagrindinės TV kameros matyti, kad Dimša provokuoja šią situaciją, tad jis labiau nusipelno pražangos.